Iš pirmosios Samuelio knygos. Samuelis ilsėjosi viešpatė šventykloje, kur buvo Dievo skrine, ir viešpat sušuko: Samueli. Tasai atsiliepė: Aš čia. Paskui nubėgo pas Eli ir pakartojo: Aš čia, juk šaukiai mane. Anas atsakė: Nešaukiau, eik ir miegok. Tasai nuėjo ir atgulė. Viešpats ir vėl pašaukė Samuelį. Atsikėlęs Samuelis nuėjo pas Eli ir tarė: Aš čia, juk šaukiai mane. Tasai atsakė: Nešaukiau, mano sūnau, eik ir miegok. Samuelis dar nebuvo girdėjęs viešpatės balso, jam dar nebuvo apreikštas viešpatės žodis. Viešpats ir trečią kartą pašaukė Samuelį. Tasai atsikėlęs nuėjo pas Eli ir tarė: Aš čia, juk šaukiai mane. Tada suprato Elis, jog viešpats bus šaukęs berniuką. Ir Elis Samueliui pasakė: Eik ir gulkis miegoti, o jeigu ir vėl tave šauktų, tai atsiliep, kalbėk viešpatė, tavo tarnas klauso. Samuelis nuėjo ir atgulė į savo vietą. Viešpats atėjo, atsistojo ir kaip pirmas sušuko: Samueli, Samueli. Samuelis atsiliepė: Kalbėk viešpatė, tavo tarnas klauso. Samuelis augo, viešpats buvo su juo, ir todėl ne vienas jo žodis veltui nenuėjo. Tai Dievo žodis. Ateinu viešpatie vykdyti tavosios valios. Viešpatie vykdyti tavosios valios. Viešpaties aš laukte laukiau, ir jis prie manęs pasilenkė meiliai. Į mano lūpas naują giesmę įdėjo, giesmę Dievui pagarbint. Ateinu viešpatie vykdyti tavosios valios. Tau nepatiko nei krūvinos aukos, nei atnašos vaisių, bet atvėrei mano ausis, kad klausytų. Nenorėjai nei deginamų, nei atgailos atnašų. Tuomet aš tariau: Ateinu. Ateinu viešpatie vykdyti tavosios valios. Knygoje apie mane yra parašyta: Dieve, aš trokštų įvykdyti tavąją valią, tarbiau susirinkimui. Viešpatie, tu žinai, kad aš netylėjau lūpas sučiaupęs. Ateinu viešpatie vykdyti tavosios valios. Šventojo apaštalo Pauliaus pirmojo laiško korintiečiams. Broliai, kūnas skirtas ne ištvirkavimui, bet viešpačiui, o viešpats kūnui. Prikėlęs viešpatį Dievas ir mus prikels savo galybę. Argi nežinote, kad jūsų kūnai yra Kristaus nariai? Taip pat kas susijungia su viešpačiu, tampa viena dvasia su juo. Saugokitės palaidumo. Bet kokia kita žmogaus daroma nuodėmė nepaliečia kūno,
o ištvirkėlis nusikalsta savo kūnui. Ar nežinote, kad jūsų kūnas yra šventovė jumise, gyvenančios šventosios dvasios, kurią gavote iš Dievo, ir kad jūs nebepriklausote patys sau? Iš tiesų, esate atpirkti už didelę kainą, tad šlovinkite Dievą savo kūnu. Tai Dievo žodis. Viešpats su jumis ir su tavimi. Pasiklausykite šventosios evangelijos pagal Joną. Garbė tau, Viešpatie. Anuo metu stovėjo Jonas ir du jo mokiniai. Išvydęs ateinantį Jėzų, jis tarė: štai Dievo avinėlis. Išgirdę tuos žodžius, abu mokiniai nuėjo paskui Jėzų. O jis atsigrėžė ir pamatė juos sekančius, paklausė: ko ieškote? Jie atsakė: rabi, tai reiškia mokytojau, kur gyveni? Jis tarė: ateikite ir pamatysite. Tada jiedu nuėjo, pamatė, kur jis gyvena, ir tą dieną praleido pas jį. Tai buvo apie 10 valandą. Vienas iš tų dviejų, kurie girdėjo Jono žodžius ir nuėjo su Jėzumi, buvo Simono Petro brolis Andriejus. Jis pirmiausia susieškojo savo brolį Simoną ir jam pranešė: radome Mesiją. Išvertus tai reiškia Dievo pateptąjį, Kristų. Ir nusivedė jį pas Jėzų. Jėzus pažvelgė į jį ir tarė: tu esi Simonas, Jono sūnus, o vadinsiesi Kefas, tai reiškia Petras, uola. Girdėjote Viešpaties žodį. Šlovė tau, Kristau.
Brangus Delfi televizijos žiūrovai, Kauno arkiviskupijos YouTube kanalo transliacijos sekėjai, šiandien Kauno kunigų seminarijoje, toje mokinių bendrystėje šeimoje, švenčiame Eucharistiją, kur skaitome Dievo žodį prieš 1000 metų prieš Kristų įvykius, kurie prašyti pirmojoje Samuelio knygoje. Šio pranašo motina Ona, ilgai nesulaukusi vaikų, meldė viešpatį, kad padarytų stebuklą. Tuo metu šventykla Šilojoje, kur buvo taip pat ir sandoros skrynia, dažnai regėjo jos maldą, net stebino vyriausiai kunaiga Eli, kaip ji ištikimai meldėsi viešpačiui ir štai sulaukusi stebuklo, gimus jos sūnui Samueliui, ji leidžia į šventyklą gyventi, ugdytis ir kartu tarsi dėkoja gerajam Dievui, gražindama tą brangią dovaną. Ir štai berniukas Samuelis, 13-14 metų, čia gyvendamas nakvoja ir viena iš tų naktų pasigirsta viešpaties žodis: Samueli, Samueli. Aišku, berniukas kreipės į vyriausiai kunigą Eli, ką tai reikštų. Jo šio prakalbinimo nei pats berniukas, nei kunigas nesupranta. Viešpats turi net 3 kartus kreiptis, kol galop Elis suvokia, kad berniukas yra kalbinamas pačio Dievo. Kalbėk viešpatie, nes tavo tarnas klauso. Štai pamokytas jis pradeda dialogą su dangaus ir žemės viešpačiu. Tuo metu Dievo žodis buvo retas. Galėtume sakyti tarsi kažkoks įsikvėpimas, arba kaip mes vadinam, sekularizmas buvo apėmęs ir bažnyčią, šventyklą ir, aišku, tą tikėjimo gyvenimą. Tuo vietoj šventas raštas tiesiog radikaliai atviras. Elio sūnus buvo niekšai. Nors ir patys buvo kunigai, nėjo tarnystės pareigų, buvo korumpuoti ir panašiai. Taigi Dievas pašaukė šį berniuką būti tautos pranašu. Mes žinome iš tolimesnių įvykių, kad prasideda didi istorija. Jis tampa pranašu ir teisėju, patepa didžiuosius Izraelio karalius, Saulių ir Dovydą, ir prasideda nauja era, atgimimas, tarsi viskas iš naujo, tarsi vėl naujas gyvenimas. Brangieji, mums šis pasakojimas primena taip pat, kad kiekvienas iš mūsų esame kalbinami, kviečiami, juk esame Kristaus mokiniai. Mes turime Dievo mums skirtą pašaukimą. Taigi iš mūsų kiekvienas esame viešpaties nuolat kalbinami, kad atsilieptume į šį pašaukimą, kaip ir šie vyrai, vaikinai, kurie atėjo į seminariją, jie buvo prakalbinti, juos kvietė viešpats ir štai jie atsiliepia, ugdosi šioje seminarijos aplinkoje. Kiekviena iš jų istorija turbūt, jeigu klausytume vieną už kitą įdomesnį. Dvasios tėvas mano laikais yra pasakęs, jeigu būtų užrašyta kiekvieno pašaukimo istorija, ta knyga taptų bestseleriu. Iš tikrųjų, nuostabus dalykai, kai žmogus atsiliepia. Mus viešpats brangiai kalbina taip pat ir per šį pandemijos laiką. Jis yra būdas, kaip pritraukti į tą draugystę, kuri kasdienybėje atrodo užmirštama arba išblanksta. Galėtume sakyti viešpatie, kodėl tu leidi tokį trūkumą, tokį sumišimą visame pasaulyje. Iš mūsų pusės tai atrodo tarsi
Dievo neveiklumas, jo vangumas padėti žmonijai. Bet jeigu žiūrėtume iš jo pusės, tai jis tokiu būdu mus nori pritraukti prie savęs, primindamas, kokia trapi bus mūsų būtis, kaip viskas priklauso nuo Dievo ir mes negalime didžiuotis, kad štai viską valdome ir esame visagaliai ir mūsų gyvenimas tarsi amžinai čia tęsis. Esame dužlus, esame reikalingi Dievo pagalbos. Apie tai yra šis laikas ir apie tai yra Dievo kalbinimas. Susidomėjimas Dievu gali būti įkvėptas ir per asmens susitikimą, per įvairiausius įvykius, taip pat ir per išbandymus. Evangelija kalba apie du mokinius, kurie sutiko Jėzų, nes susidomėjo juo, o jis jų paklausė, ko ieškote. Ar mes, brangieji, taip pat šį klausimą rimtai savo gyvenimui duodame, ko ieškome, ko siekiame, kokie mūsų gyvenimo tikslai? Ar mes atsiliepiame į šį Dievo kalbinimą? Aktyvus klausimas yra tokia psichologijos vadovėlių tema, kuri naudojama ir psichologo kabinete, bet taip pat yra menas, kaip mes turėtume įsiugdyti klausimąsi, kuris nėra tik tai paviršutinis, bet įsijautimas į kito žmogaus širdį. Štai vyras grįžta iš darbo, sėda ant sofos, pradeda žiūrėti televizijos laidą, jo žmona, moteris, sako, iš virtuvės tu mane padedi. Vyras sako, žinai ką, visą dieną man darbe aiškina, ką daryti, dabar grįžtų namo vėl aiškina. Nereik man tų pusryčių, tos vakarienės. Ir tada galėtume sakyti, buitinis pokalbis baigėsi blogai, kodėl? Kadangi tam vyrui nepavyko aktyviai klausyti arba įsijausti į savo žmonos balsą, kuris sakė, ne kad tu man nepadedi virtuviai, bet iš tikrųjų sakė, aš noriu pabūti su tavim, aš noriu bendrystės. Ir jeigu vyrui pasisektų išgirsti tą tikrai iš vidaus, iš širdies einantį balsą, kaip tas vakaras galėtų būti skirtingas. Todėl turime mokytis, brangiai, to aktyvaus klausymosi meno, ne tik tai tarpusavyje, bet taip pat ir Dievo atžvilgiu. Mums, aišku, Dievo kalbinimas yra neperžengiantis kasdienybės patirtis, iš tikrųjų gąsdinantis, kaip mergelė Marija išgirdusi tą slėpinį apie viešpaties mesijo užgimimą jos sutikimu, svarstė visus tuos dalykus savo širdyje, mąstė, tai reiškia nešiojosi įtampą, neturėjo visų iki galo atsakymų, bet jinai leidosi tą kelionę svarstyti tuos didžius slėpinius ir tokiu būdu tapo didžios išganimo istorijos dalyvė. Mums taip pat yra skirtas viešpaties kalbinimas, slėpinys ir misija. Mokyti svarstyti, mokytis melsti, medituoti, reflektuoti yra šio eilinio laiko mokinystės uždavinio pamokos. Rabi, tai reiškia mokytojau, kur gyveni? Reiškia domėtis, klausti, gilintis. O jis tarė, ateikite ir pamatysite. Tada jiedu nuėjo, pamatė, kuris gyvena, ir tą dieną praleido pas jį. Tai buvo apie 10 valandą. Viešpats pakviečia į savo namus, sakytume, į savo slėpinių apreiškimą. Ir jiems yra toks svarbus šis gyvenimo momentas, kad jie net įsimena detales. Buvo apie 10 valandą. Viskas tampa nepaprastai reikšminga ir tas susitikimas yra jų gyvenimo perkeitimas. Šis
žodis, perkeitimas skamba ypač Jėzaus sakinyje Simonui Petrui. Tu esi Simonas, Jono sūnus, o vadinsies Kefas, tai reiškia Petras uola. Susitikti Kristų reiškia būti perkeistu. Susitikti Dievą reiškia savo gyvenimą perkelti į visiškai kitą patirties gyvenimo lygį. Mes tokiu būdu esame kiekvieną kartą liturgijoje kviečiami per švento rašto žodžius nuolat eiti ir irtis į gilumą, nuolat svarstyti, ką reiškia būti Kristaus mokiniu ir ką reikia daryti mano gyvenime, šiame laike ir šiame pasaulyje. Kalbėk Viešpatie, tavo tarnas klauso ir mano turėtų tai tapti gyvenimo būdu. Pokalbis, dialogas ir aktyvus klausimasis. Mes nepriklausome tik savo patiems. Kaip mokiniai mes priklausome Kristaus kūnui. Taigi, ar jūs nežinote, sako antrasis skaitinys, kad jūsų kūnas yra šventovė jumyse gyvenančio šventosios dvasios, kurią gavote iš Dievo ir kad jūs nepriklausote patys sau. Mes priklausome, brangieji, Dievo karalystei. Mes priklausome tam didžiam Kristaus kūnui bažnyčiai, o mūsų pačių kūnai yra šventosios dvasios šventovė. Iš čia ateina tas įsakmus kvietimas neteršti savo gyvenimo palaidumu, laikytis Viešpaties mums duotų nurodymų, įsakymų, taisyklių, kad taptume laimingi, kad asmuo klestėtų, kad įsiskleistų mūsų gyvenimo džiaugsmas. Dažnai esam paniurę, įsitempę, o vis dėlto Dievas nori, kad būtume laimingi, kad gyvenimas taptų mums ir ramybės, ir džiaugsmo patirtim. Išbandymai nepaliks mūsų, tai vieni, tai kiti. Mes žinome, jie seka, bet vis dėlto, kaip aš į juos žiūriu, kaip juose įstoviu ir pagaliau kaip juos įveikiu, priklausys tik nuo mano širdies apsisprendimo ir nuo santykio, kurį Dievas man dovanoja per savo dvasios veikimą mano širdyje. Taigi, džiaugsmingai švęskime šį pašaukimą, kuris iš dienos į dieną mus turi perkeisti, nuolat atsiverčiant į Kristų. Būkime Viešpaties mokiniai, kurie džiugina jo širdį atsakymu. Kalbėk Viešpatie, tavo tarnas klauso. Amen.